Nu ką, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom. Žinom, kaip sunku buvo visom komandom žaisti. Matėm šiandien Žalgirį, matėm Neptūną ir mums buvo tokios pat problemos. Na, džiugu, kad laimėjom. Džiugu dėl komandos ir žaidėjų, kad išmokom žaisti tokios įtampos varžybas ir kaip ir nesisekė, kaip visas galas, bet vis tiek sugebėjom perlaužti, nepakrikom, nemėtėm nesąmonių. Na, visų pirma, tokia jautėsi komandos atmosfera, kad ir nebuvom prieky, bet jautėsi, kad galim perlaužti ir rungtynėse perlaužim. Aišku, galėtų būti geresnis pataikymas, bet tokiuose nervų rungtynėse nėra taip paprasta ir aš suprantu žaidėjus. Na, pergalė yra pergalė. Geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai pralaimėti. Ir neišmušė iš vėžių, dabar jau vis rečiau Europos krepšinį, stiprios komandos aikštės gynybą naudoja, o šiandien dažnai galbūt šiek tiek nepasiruošę, gal išmušė iš vėžių? Ne, mes buvom pasiruošę, mes žinojom, kad ginasi, mes žinojom, ką žaidžia. Mindaugas Brazys padarė labai gerą skautingą ir mes žinojom, ką žaidžiau tenai ir mes ruošėmės, kiek galėjom, neturėjom daug laiko, bet kiek galėjom ir mes neturėjom problemų, mes turėjom problemų su pataikymu. O su žaidimu prieš aikštę mes neturėjom problemų. Na, aišku, Utena pasirinko tą rizikingą kelią leis mumis tritaškius. Mes tą darėm, procentas nelabai geras, bet ir išmesta labai daug tritaškių. Aš nemėgstu išmest per rungtynes 36 tritaškius, bet mes šiandien tą padarėm. Bet vėlgi, turėdami komandui tiek metikų, negalim stabdyti, kad nemesti tritaškių. Aišku, galėjom geriau produktyviau sužaisti iš po krepšio. Na ir žinoma, turėjom truputėlį geriau ginti pick and rollą. Vienu metu visai buvom pakrikę. Būtent kai žaidžia Arlandas su Kupšu, labai gerai žaidė. Na, turėjom problemų su pick and rollo gynyba. O kas tai neveikia, kad visą trečią kėlinį Kupšas iš to paties taško vietė taškus iš pokrepšio? Na, nesuveikia. Ką aš jums dabar sakysiu, kaip gynėmės ar ne? Gynėmės, pasakysiu taip. Neišlaikėm to plano, kurį ruošėm ginant pick and rollą Irlando su Kupšu. Vėlavom vienu žingsniu, dviem žingsniais vėlavom didelis ir ar tai kažkoks nuovargio, ar tai koncentracijos toka, bet vėlavom ir ko pasakoja. Na, dar pasakyčiau, labai jau sėkmingai Kupšui visiekėsi stovėti po krepšiu, nes visi kamarai, kur atšaukdavo būtent ją. Su manu žurnalistas klausė ne iš pick and roll, bet Karlas du žmonės prie savęs nuolat pritraukdavo ir mes gal Mavrokefalidis ar kas per anksti. Ne, mes, na gerai pasakysiu, jau taip nori, tai jau pasakysiu. Taip, mes stengiamės, kad Irlandas nevadovautų rungtynėm ir stengiamės, kad jis kuo daugiau nusimestų kamuolių. Taip, ir naudojom trepą, ne visiškai vykusi, nes čia yra rimta gynyba, ypač prieš greitus žaidėjus mes nelabai turėjom laiko pasiruošti po Žalgirio rungtynių. Na, mes žinom, irgi padėjom labai daug energijos žaidžiant su Žalgiriu ir trūko to, vat, būtent tai gynybai trūko aktyvumų, ko pasakoja Kupšas mus ir baudė. Bet vis tiek, žaisdami nepasyvę, aktyvę gynybą, mes patys įeinam į kažkokią energiją, galim žaisti greičiau. Polime su aikštės gynyba mums numušė truputėlį greitį, nes mes žaidžiam greitesnį krepšį. Vėl užstrigom, neįmetėm iš gerų, ne kokių pozicijų iš gerų. Na, viskas istorija, laimėjom ir aš džiaugiuosi. Kazys Maksvytis vakar sakė, kad kai žaidė su silpnesnio komanda ir eina lygiai rungtynės, atsiranda baimė pralaimėti. Jis sakė, turėjot panašių problemų kaip Neptūnas. Atsirado baimė pralaimėti ar kaip? Aš nesakyčiau, kad mes žaidžiam su silpnesnė komanda. Aš niekada ne. Visas komandas reikia gerbti teoriškai. Teoriškai esu jau pasakęs, mums jau iškart pastatė, jūs nelaimėsit prie Žalgirį ir panašiai. Su kuo be žaistume, aš visada laikausi tokios filosofijos. Prieš rungtynes visi turi vienodus šansus. Tu gali turėti geriausias pavardes, tu gali geriausius žinovus turėti apie tą komandą. Šansai yra vienodi. Ir visada reikia, kuo ir prašiau mūsų žaidėjų prieš rungtynes, kad turim gerbti varžovą. Taip, jie... Sakysim, Žalgiris yra kur kas aukštesnio lygio, tai yra Eurolygos komanda, viena iš vedančių Eurolygos komandų. Bet turim juos gerbti, įvertinti, ką pradžioje ir buvom padarę. Deja, vidury rungtynių truputėlį praskydom. O šiaip baimės pralaimėti nebuvo, aš vėlgi sakau, netgi ir pradėję
papildomas 5 minutės mesgi nepirmavom, bet sugebėjom gale perlaužti ir tai džiugu, kad vaikinai nesutriko, žinom, ko siekim ir pasiekėm savo, nors buvo labai sunku, aš galvoju, čia yra didžiausia jiem padėka ir garbė, kadangi taip nesusiklosti, kaip norėjom rungtynės, na, o sunkių momentų mes vis tiek išsivyniojom iš to situaciją. Tai yra, sakysim, geros atmosferos, gerų charakterių komanda. Buvom verti pergalės, mes labiau, absoliučiai. Čia filmuojate jau dabar man? Aš tą ir norėjau pasakyti, nieko šiandien neslipu. Mes šiandien absoliučiai buvom labiau verti pergalės, nei Rytas. Nemanau, kad tokia komanda, tokio lygio komanda, taip sakykim, galėjo prisižaisti. Tikrai galėjo prisižaisti, jie turėjo prisižaisti su mūsų ten to visais dalykais, ką mes darėm, mes gerus dalykus darėm, gerai žaidėm. Man patinka mano komanda, minus 17 taškų įsivaizduokis Lietuvos Rytų išvykoj, gavinėjant. Ir tokį grįžimą padaryti be panikos, ramybė, bet mes matom, kad mes nežaidžiam kvailai. Mes matėm, kad mes įžaidėm kamulį, buvo tiesiog puikiausios laisvos situacijos. Simas 2 kartus tritaškai, Arvidas vėlgi 4 kartų. Na, biškį Hebra perlaužė iš tikro po Pasvalio, biškį gal taip įsitempę šiandien buvo. Kaip nekeista, turėtų būti atvirkščiai. Turėtų Rytas būti labiau įsitempęs, o mes turėjom tokią laisviau metimų prasme, laisvesni turėjom būti metimų prasme. Bet gavus atvirkščiai. Rytas pataikė, aišku, medžiamas ten pradžioje, be abejo, vėlgi ten kvailai gynėmis, bet o mes laisvi nepataikėm. Tas rezultatas nuėjo į priekį, bet aš matau, kad viską gerai žaidžiam. Ir po pirmo kelinuko buvom kalbėję, sakau, ramiai. Mesgi negalim pataikyti iš 30-0, nu ne tie žaidėjai. Dirbam, stengiamėms, darbuojamėms ir dėl metimų daug darbo įdedam. Ir atėjo tie metimai, grįžom į ritmą po truputėlį. Ir po to viskas buvo labai smagu. Klauskit, aš čia vienas kalbu, monologas dabar. Pjesę galima parašyti. Paskutinis įsimetimas, ar taip ir planavot ant Iš tikrųjų planavom. Antonis užstrygo, pastatęs 5 numerį užtvarą. Aišku, jie susikeitė netipiškai, jis kažkaip tai tą galvą nuleido, jo tie bigudukai užstrygo ten tam Mavro kefalidžiui rankose ir jisai, Arvidas turėjo paduoti arba Kupšų, nes Kupšas buvo 2-2 baudas įmetęs, arba Antonį, kuris yra geriausias mūsų baudų metikas, sakykim, komandai. Ir tokį momentą, sakykim, tik tai Kupšas, aišku, jis neturėjo trauktis, jis turėjo eiti link kamulio ir jam ten būtų pametęs, būtų pasėmęs dabar. Tokia situacija, bet Antonis striktelio, jisai, kada atsipalaidavo, jau Arvidas metė kamulį Kupšui. Jisai buvo laisvas. Nu, ką dabar padarysi? Treneris pralaimėjo rungtynes ir taip man reikia, jaunam treneriui. Neturėjau tokios patirties, dabar turėsiu ateičiai. Neturėjau čempionų lygos, va, išėjom džiaugiamėms. Čia neturėjau tokių vieno metimo rungtynių paskutinę sekundę. Aišku, labai gaila pirmiausia, kad neturėjau minutės besibaigiant normaliam laikui. Ir kur Antonis priėmė sprendimą mesti. Aišku, čia jo firminis metimas yra. Čia taip, bet ten tiesiog nespėjau jam riktel ką daryti. Po minutės be abejo būčiau kažkaip tai prašęs agresyvesnio galbūt žaidimo į vidų ir su stebeku vidutinio, o ne ten tritašką metimą beveik. Bet jis beveik neįkryto. O Lietuvos Rytas gera komanda, linkiu jiems sėkmės. Turbūt po Klaipėdos Fesko įdomiausia būtų matyti tą finalą vėlgi Lietuvos Rytas Žalgiris, tai mes padėjom šituo atžvilgiu. Būtų sugriuvęs turnyras turbūt, jeigu būtume mes dar išėję. Tai aišku, gaila man vyrų labiausiai. Jam ir pasakiau, sakau, treneris pralaimėjo rungtynės. Aš kaltas esu. Ne vienas iš jūsų nesijauskit blogai. Atleisk, treneri, o per kurią vietą jūs savę tai plakas? Nu, tiesiog. Bet tik, kad treneris kaltas, jeigu šypšnius gražinamas iš auto kamulį. Taip, dabar tokį dalyką daryčiau vėlgi kitaip. Gavau patirties
Ir aš kaip ir galiu pasakyti, mes nebuvom pasiruošę kaip čia pasakyti, nu... Dabar ir jie visiškai kitaip sužais. Ir tas pats Arvidas išmestų, ir tas pats Kupšas tą patį kitą žingsnelį padarytų kitokį. Mes kaip komanda neturėjom tokios patirties, iš tikro. Bet treneris kaltas, aš esu kaltas. Žaidėjai puikiai žaidė. Sakau, jeigu kartotumėm istoriją, ar mes imtumėm overtime'ą su Rytu išvykoje žaidžiant, taip, sakyčiau taip, žaidžiam dar kartą pratesimą. 5 minutės lygų žaidžiam pratesimą. Tai čia tik tai vyram reikia padėkoti, kad jie na, daugelį dalykų darėm, ką mes buvom susitarę. Iš tikro, mes tą strategiją susidėliojom, susiruošėm tą planą ir jisai gavosi palyginus. Išskyrus pradžią, tai sakau, buvo įtam. Absoliučiai matėsi žaidėjų, nes žaisti kamuoliai laisvi metimai, nu kur iš pokrepšio 2 kartus, ten Džiante kartoja pirmą ataką, 2 kartus iš pokrepšio neįmeta. Ką ten kalbėti? SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.